Ir išlyvės tam įsipareigoja vienas žodis gali tave buvęs dalyvavęs pasodinti į kalėjimą vienas žodis. Bet trompė nereikalingas žodis. Mažiliauka aukštesnė. PSM yra Šakių rajono mokykla. Šakių rajono mokykla tai sudas, o tapyba yra jėga. Pavasaro diena labai gražiai. Jeigu tu pasakėjai dar Sveiki. Kodėl nekokų galą neįkinau? Paduokite, prašome. Ko einam dabar vaikų darbų pažiūrėti? Einam vaikų darbų pažiūrėti. Paduok, ką tada. Vaikai. Niva. Aš Skandinavai, kai gyvenau, aš mačiau, jie prisipirkę tų Nivų. Kas? Skandinavai.
tamsos. Ir nusivalau dulkes nuo kojinių. Sustabdę savo nosies gręžinio čiurkšlę, sustabdau ir save. Nesu aš nei pasiturintis, nei nieko neturintis. Dėl to ir nuslenko link varškėčių parduotuvės, kur manęs jau laukia varškėtiniai bubutė praskleistais skvarnais. Ir turi man pasiūlyti ne tik varškėčių su jų pagardais, bet ir bulvekas jas ratus nusukus turi, kurių man nepasiūlyti tiesiog neišdrįsta. Aš be abejo net suprantu, ką man tie ratai, juk atėjau pirkti varškėčių. Tiek to, varškėčių su jų pagardais paimsiu, bet ratų ne. Senutė nusidaro link ratų. Bandė dar man mirksėti akimi, tačiau jai pritrūko ašarinio skysčio. Net nešė į mane į varškėčių su jų pagardais, negavau nei taip jos pirštų bulvekas jas ratų. Kągi, juk ji nekalta. Juk argi gali žmogus tau ką nors atnešti ar šiaip ką nors paduoti, jeigu jo ašarų maišeliai tušti. Ir lieka varškėčiai nenupirkti. Be manęs nebūtų miško ir puvėsių kvapo, kuriuo aš pasipuošęs persmelkiu žnyplės tylos. Tyla aš, tyla aš tyla, aš visko pradžia. Ir dalgis, šėtono diržas, be mirties tarakonai ir šunsnukis gaidys. Jeigu net kabelis laimėjo. Galėtų kalnapelis vadintis komandą. Nu, kažkai buvo kalnapelis, dabar buvo kalnapelis, tikrai. Su galvoju net kabelį gražus. Nesąmonė viršų galėtų. Net kabelį. Kalnapelis gražiau. Net kabelį. Ką čia neši? Gulbelė? Ne, čia... Parašyta gulbelė? Dabar nunešti ir paskui šaftą nusipirti. Čia pridavimas. Čia nešu šitą šerną. Sumedžiuojam. Medinį. Kepsim šarnų. Sinologai. Gal užtenka galvoti, kad mano lietuvybė yra pati teisingiausia ir tikriausia? Melbourne. Sakau tau labas, lietuvė. Taip tau, kuris senelių pasakojimų girdėjo apie lietuvišką žiemą kaime. Sakau labas. Tai reiškia, kad yra labai... Viskas gerai. Jeigu lafa, tai už lafa geriau negali būti. Kas yra istorija. O kad čia aplinkiniai šneka, tai nahui visus siūsk. Bet va, sako, va, tavo paveikslai yra istoriniai momentai. Nu, ir aš taip ir sureagavau. Suregavęs, va, žiūriu. Į tos istorinius momentus. Ir labai laimingas esu. Ir man tai patinka. Sakau, tikiu, kad jūs man nemeluojat, kad man istoriniais momentais vadiname netuščius dalykus. Taip ir yra, jie nėra tušti. Ir aš tikiuosi, kad ateityje tie dalykai bus dar netgi mažiau tušti negu dabar. Tiek. Ačiū. Labas. Man net katinas moka labas duoti. Katinas? Jo. Tai ne magai. Ukrainiečiai
Vilnietis yra tik atamanas. Na, kita daina, tos buvo rukas su atamana, būdiš ką atsimkvyti, Diana. Čia 50 litrų tas podas. Tave, tave. Didysis tapytojus. O kada po nulį žirnius dėlėse? Žirni gilgiau verda. Eik atsinešti. Palauk, čia švirtumė. Jūs ragaudai nesakų lėkštą. Tada tu žirni. Ne, tokia lėkšta yra tokia. Žirni, žinok. Papradžiu. Ar mane nupėtų? Jau laukiniai šernai gal. Jau laukiniai šernai, jau tokia toks vaikščio žmogelis. Prakėlės visą pasaulį. Aš tada pakatau. Man buvo reikalų, sakė, tos pasirašinti. Tokiais jausiasi, kad jis ne ten kažkur išmoksiuojasi. Jis tokių pomių pražiūrė. Gal daugiau būtų žiūrėti. Aš tai žinau. Čia Sergijas padarys jausiasi. Kad Nikola? Turime daryti viešojį metaktorį. Nu, kad jums darbus traukė, nu, ranką, ką? Ir ten kokį dokumentį, ką būtų galima pastatyti. A tu pas Makulčiūtę galvoji išeksponuotos darbus? Kaip? Kur nemokamai, žinai. Gali susitarti su kažkuo, tai kitos taigi mokamas ar galerijos. Padarai parodą, žinai, bet pinigai eina. Ir buvau ir Londone. Na. Bet netranzavau į Londoną. Ai, Londoną kitaip nevažiai. Jeigu nepirkai, žvėrienai. Gerai? O kaip ten spaudimą kokią? Pamatysi pats, žinai. Galvas, sargulius nuskus. Ką? Gardam sriubą, Benitėlė. Prisistatysiu, Benitėlė. O visai nesunki. Visa. Ne. Tai rusai, tai čia jie šurpa, tai te galvą sukapuoja, sudaužu, jie te verga. O jie mėsą, skaitų, per gerai dėti šernų mėsą į šurpą. Niekam neįdomu. Paragaukite, Romaną. Veiklą taip nematys, gyvo nematys per kažkaip. Klausimą turiu tokį. Šitą sakė, jūs mokat nudirti kailį. Gerai, ne? O tai kam reikia nudirti? Aš noriu iškamšą kad nors padaryti. Galima nudirti taip, kad be mėsos būtų ir visas tas kailis. Nu. O tai iš ko tu nori padaryti? Iš šuns, iš katės. Vat rimtai padaryti, tai ką reikia, kaip čia surasti medžiotoje kažkaip, tai ne, kuris... Nu, reikia būrelį, kuriame yra licenzijų. O, kada... Ne, kailį mes praktiškai išmėtume. Šia Mindaugai, paragauk. Labai skanu. Pasakyk, kas čia pradauk. Gal kelias. Tam šūnui patiko, jis mane suėsti nori. Nori? Vilk pats pravirsi.
kad filmuoji. Pridėtų dar nuo savęs čia sielų. Gerą aparatą pasidarė. Daug mažiau malgų reikia. Švenčiau ant laužo, tai ant malkų labai turėjo. Tai tegu nusi... Ką? Yra. Kas? Paskeškis atvažiuos dar. Tai rytoj atvažiuos. Tai šiandien jūs tik tiek? Auk! Prasigėlės labai. Taip meistras geras auksinių rankų, bet daimantinės gerklės. Man polinis daro. Mėsa buvo ilgai išnegėlė. Gerai daro. Ir nebrangiai. Bet labai ilgai gerai. Tai. Čia kažką kitą. O tau raukia gerai, kad pamasažuos, a? Ne, šiaip įdomu, kiek laiko ten trunka. Tai vat nueisiu ir sužiūrėjau. Apie valandą. Tikrai jau maždaug tą kaimą ten. Nu, Jurbarka jau 10 eurų. Pats vairavai traktorių. Jėzus Kristus, tai jis yra nukryžiuotas ir tam savo
jau pakibintas. Čia reikia... Pagaličius man reikia. Vėl nesimatėm. Ką? Vėl nesimatėm. Ar vėl esi regos laukė? A, vėl pasimėtė iš. Aš apie gasas, va šitai šodą nematęs, aš kitai žmogai. Vesyžinė, chirurgas, matai, žinai, kada gimės? 1765 metais, jauti? Jau savo, ai, Zemskių viršininko paliepimu, 23 metų kovo antrosios naktį buvo iškapoti šie tautiškos gismės žodžiai. Tegu saulė Lietuvoj, tamsumas prašalina ir šviesa. Nu ką, važiuojam? Tai gerai, steptelius nubėgsi. Pažadė, kad tam moteriškiam jos, žinai, irgi tai biškiai, jo? Kad neskriausi katalikų. Akibrokštų nemėtis. Jis yra labai fainas, iš tikrųjų. Ugnies ženklas šiaip. Nu, čia pasako, kad tokį dalyką matė daug žmonių. Sako, po juo, čia viskas buvo nuversta, čia žmonės vietą pasimelsdavo grėblės, melioracijos ir kitą. Ta mano vertė padarė aerodromą. Muzikam čia skaičia, čia kilt. Širdis, žinaigėlės, už tas vietas matyt, kur įvyko kažkas, ne? Aš pradėsiu žygimą, kad presijos pasveikia, kad tai kažkai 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 padaus nuo. Relikvijoras, kur sudėto šventųjų relikvijos, žinai. Būtent čia perkaukės. Jau kariškių katrių vienijaką, bet prašyti, kad jis labai senas, ar likvijinė kokie nors žodžiai, kas atvartas amžius, tai kaip minimum. Vienas barokas ir parašyta, kas čia. Dėla Česi, relikvė dėla savo, Franciškaus, kažkokia vadamint, supranti, va tu šventui parašyta, kur kas yra, žinai.
laiką apskrės visokiais dar pasakomis. Ar visokių daiktelių atsiras. Šimtą kartą prisisodrins. Labai žemų lygio architektūra. Bet čia tu jos atpirkėjas. Čia kaip muziejus? Čia žmonės tiesiog saukojo viską, paliko čia. Saukojo, aš padarėtų savo priešus darbus, kryžiavis, va. Visokus rožančius, žinai. Sunkinybė. Skintar galvas. Bet tam tai šonį paveikslas, mergelės Marijos, tai yra iš Meksikos Guadalupės Dievo motina. Čia ir tie žmonės, kurie paukojo, tai buvo pėsčiomis nuėję tą Meksiką. Sveikas, sveikas, nu. Bijok mažut. Gražuolis. Kūmas toks nesaikas toks. Liaudiškas religingumas, ką tu nori. Man tai yra skirio dikama, kad tai mišas. Ir koplyčia. 2002 metų statybą, matot? Kelintų? 2002. Tai negrįžus, tam tokia viena yra, bet jau pasilgiuos tą mačytą, tai mes jau netrukdykim. Tai yra tokia viena visai fanta, kai žemėti. Laisvę makakoms! Gyva. Jūsų batas atėti yra, nes tas to, kad pusės turi būti palikų žiūrėti tik kaibasas. Tik kaibasas, tik kaibasas. Aš batas turiu. O, jūsų. Čia duome čia kai sieną vingėjo, nes tokius bokštelius nelietuvės tato rusą. Tokia pati gražesnė. Taip. Štai atvažiavom ten šitą kaimelį. Žiūrėjau, kur galės būti naunas šio bažnyčio matytis. Nesimatys per žemės. Jeigu būtų vieta. Tai nebūtų. Dailininkai tai gerai. Dailininkai. Aš ne dailininkas. Gerai kaip menininkai. Ten sakydavo apie Strauską. Geriausias dailininkas tarp šachmatininkų ir geriausias šachmatininkas tarp dailininkų. Mane brolis vadina grožio specialistas. Pats galiukas, jisai ten paskui tysta, ten tolyn. Bet čia desna dalis pagrobta Rusija. O tai ten talinė užpaišyta. Pakrantės tai vienodai ten gal yra, panašiai.
stop mašina, viskas, apsisukti ir atgalios man. Kodėl? Ženklas. Ką darom? Apsisukti. Lietuva, Lietuva čia buvo, Lietuva. Jo, iš tikrųjų. Nieko mes apie Lietuvą nežinome. Apkarpė, apkarpė. Iš vienos pusės Stalinas, iš kitos pusės Pilsudskis. Žinančios Führerius, nu, Führerio tada kažką atsimė. Мы, конечно, прибывем. Я паску со мной отъехал. Мы в Укетию сказал, что я сказал. Я фейсбук одеть. Кемра, правда, мне... Не цурки по пердоль, но это... Что пердоль? Под радом ветер вообще... Знаете, цурки по пердоль? А я... Карбанов, если спорили руками. Prašė pafilmuoti. Nu, filmuojat, aš mačiau. Ui. Kiek ten fono. Kiaurai. Jau dabar tai iš viso kiaurai praėjau. Vis aukščiukai. Laikyk. Tai. Reikitės va. Laišką rašo. Laišką rašo pats savo. Įvykis sukurtas. Dabar aš paskaitysiu, čia toksai įvykis pas naujausias pasaulyje, ką tik paskelbtas. Vadinasi, šviesa tiesa, aštuoni arba begalybė tapybos įvykis Kudirkos naumiestį. Tai istorinis amžinybės akimirkos įvykis dvasinėje Lietuvos giesmės sostinėje, kuri greičiausiai buvo sukurta santakoje. Būtent Kudirkos naumestis, kur per Širvintos ir Šešupės vandenų gyslas jungiasi Lietuva ir Prūsą. Kviečiame į pirmųjų aštuntos vasaros pliūpsnių čia ir tapyboje santaką. Paroda meno mokyklos vidaus ir lauko erdvėje. Dariaus ir Girėno gatvėje. Basanavičiai. Kena kainuoja 400 tūkstančių eurų. Lietuvos šimtmečio paminklo. Viskas kam? Viskam, tik dėl mokesčių. Tik pinigus gavo, iškart mokesčių dalį pinigų. Ir viskas. Jo, šiomis dienomis turėtų pastatyti jos analytę. Jo, ta mergaitė. Paminklas Lietuvos abėsėlėje. Šakiuose pačiam centre priešais valstybės rūmus. Kiek pamenu.